Apie būtinybę įsirengti pašto dėžutės Panevėžio savivaldybė gyventojus informuoja ne pirmus metus, tačiau jau netrukus tie, kurie vis dar naudoja senus surūdijusius dėžučių blokus, tokiu būdu pašto nebegaus. Senos bendrose erdvėse esančios pašto dėžės bus išmontuotos. Mieste yra senų pašto dėžučių, kažkur tai suskaičiavom apie 300 vietų, kur yra. Jos yra apleistos, tiesiog prastos estetinės išvaizdos, neprižiūrimos. Todėl prašom gyventojų, kurie dar naudojasi jomis, iki rugpjūčio 6 dienos įsirinkti savo dėžutės. Nes šių dėžučių, kurias mes ketinam pašalinti, yra savivaldybė tą padarys, nes mes pasiekėm tokį susitarimą su akcine bendrovė Lietuvos paštu. Ir jie turi įsirengti savo gyventojų dėžutės paštų prie gerai matomose vietose, prie įėjimo, tarkim, jeigu tai yra privatos kažkoks tai namas, ten dėžutė ir korespondencija ją gaus. Po numatyto laiko senas pašto dėžutės sutvarkys savivaldybė, tad gyventojams jomis rūpintis nereikės. Mes visas tas vietas, kurios yra tos dėžutės, žinom, tai jos ir bus pašalintos. Jeigu ateity dar tokių dėžučių atsiras, tarkim, kitais metais ar kažkada, tai savivaldybė pagal susitarimą irgi turės teisę. Jeigu tokių bus nepašalinta, tai gyventojai galės paskambinti, pranešti, mes jas taip pat pašalinsim. Kaip reikia įsirengti naują pašto dėžutę, informaciją teikia bendrovė Lietuvos paštas. Tačiau bene svarbiausia, anot Aušrio Valkūno, kad ji būtų gerai matomoje vietoje ir paprastai prieinama paštininkui.